Sveiki, čia LTU Gainestim ir aš tai jau tiesiu Grand Theft Auto Liberty City Stories Mises. Na štai ir reikime toliau pas Salvador Leone ir Mises pavadinimas Frighteners. Tony, how are you, my boy? You look a little thin. Isn't your mama feeding you right? I'm good, Mr. Leone. Listen, these union guys, they're getting me pissed. It looks like some of them are starting to see things my way, but we just need to turn up the heat on some of the less than receptive union big shots. You know what I'm talking about? Na štai, kad prieitumėm prie tos prieplaukos, Salvadoras pasiūlė kitokią priemonę. Pagąsdinti truputį tokius kaip ir žemesnio rango bosus. Na štai. Pasiūlė taip ir jų dabar yra mieste, kaip ir matome, trys. Štai ir galima važiuoti prie pirmo, juos pagąsdinti ir galbūt gausime prieėjimą, galbūt šio kitokį. Štai ir pirmasis. Štai jis bando pabėgti dabar nuo mūsų. Na štai ir dabar truputį mes jį pagąsdinkim, truputį pakumšiuokim, bet nenužudykim. Tai va. Ir važiuojame surasti kitus tos sąjungos bosus, tos big shots. Na štai. Čia kažkur tikriausiai Čiana ten rajonėlėje jie bus. Na štai čia kažkur iš posūkio, štai matome mūsų kitas. Taip gražiai truputį pervažiuokim, nenužudydami. Štai ir kitas, galime greitai. Mėginti šio atimti automobilį. Ir jis yra iškasdintas. Na štai. Ir mes dar surakiname Avenging Angel aprangą. Atsirakiname ir galime bet kada jais apsirengti kaip ir apartamentuose, jeigu sugrįžtų. Na štai, bet visai vykdyta. Su jumis buvo LTU Gainestim ir norėtum, kad mums prenumeruotumėte, vertintumėte ir komentuotumėte. Palaukime tada kitos misijos. Iki.